Sveiki, mano mili žiūrovai. Šiandien parodysiu, ką mes padarėm su to kemperiu ir mes nenufilmavom, nes buvo labai šalta, bjaurus oras, tai mes tiesiog padarėm, kad būtų kuo mažiau rodoma jums. Nusidažiau spintutę, užsidėjau rankinėlės, darinėjęs visi tvarkoj. Tada supratau iš komentatorių ir iš savo jau plaučių, kad reikia akmens vatą iš lubų išimt. Tai viską pakeičiau ir dėjau garsą izoliaciją. Tada mamytės paprašiau, kad pasiūtų užuoldas. Grįžus iš darbo labai nepatenkintas jau, bet pasiūvo šiaip ne taip. Tai visur užuoldas uždėtos. Kiekvienam langui po dvi užuoldas užsitraukė. Nieko nematysi iš lauko, kas vidai vyksta. Ir ką mes dar šiandien padarysim? Šiandien mes uždėsim saulės modulis ant mašinos stogo. Bet Vaidai, kaip tu pritvirtinsi saulės modulis, Vaiduk? Tam mes turim originalius T4 ragus, kuriuos pritvirtinsim ant stogo. Ir uždėsim šitą vieną gražų modulį. Apie saulės modulis papasakysi vėliau. O dabar einam mėginti konstruoti šitos ragus. Dar iškart, kad sakytų, o žmonės, jei tau nugreičia, virpės visas tas saulės modulis. Nebijokit, mes padarysim čionais spoileriuką tokį bam. Kad vėjas kaitų, aukštyn pakilt ir mūsų mašiną spausti dar labiau prie žemės. Ir iš vis neįmanoma, jei bus pakilt. Apčiupinėjau, neužfilmavom, kaip gražiai atrodo, neapčiupinėtas, bet aš jau apčiupinėjau savo pranais pirštais. Jau pirma mūsų problema, kad man reikia ilgesnių varžtų, nes šitie saulės moduliai dedami ir ant stogo, o ne ant mašinos. Traškūnos tokius varžtus nusipirkau, buvo tik apaliom galvutėm, bet aš nusipjausiu su bulgarike viršunėlės ir gražiai įlis ir laikysiu. Solitec saulės modulis 350 W Black Staras jau pritvirtintas prie mūsų ragų ir mes dabar jį užkelsim ant stogą, bet prieš tai mes patikrinsim, kaip mūsų laidai kibirkščiuoja. Saulės saugiklis išmetė. Nu tai ką, keliam į viršų, gadinkim savo nugarą. Nors nėra jis labai sunkus, tik 30 kg, bet nepatogiai paėmas gali nugarą sprokti. Gerai, dabar uždėsim ant viršaus. Reikia stogą braidau. Dabar yra sudėtingiausia dalis. Sujungti viską ir sulituot. Laidai paruošti, dabar grešim per stogą skylę, kad į vidų bėgtų vanduo. Bet grešim labiau taip šone, tai turėtų labai čia vandeniukas nebėgti ir po to tiesiog hermetik užpurkščiu. Ir niekas čia nebėgs. O jeigu biškiai bėgs, tai gerai. Oi, šviečia! Kiauna. Va iš lauko pusės su dideliu graštu. Gerai, čia turim paprastą bateriją. Po to turėsiu biški baivesnę. Čia yra tiesiog maža, bet jinai irgi puikiai veikia visi tvarkosioje. Tai mažiau valandų galėtum krauti telefonus ar kažkas panašaus. Ir turim kontrolierių. Jis yra svarbiausias dalykas. Ir kaip prašo jungt? Yra PV, yra battery ir load. Load čia gali iš kart tiesiog prijungt ir tau lemputę degtų, o PV yra, kur turi saulės modulis jungt. Ir pirmiausia, ką prašo, tai pirmiausia prašo iš tikrųjų prijungt bateriją, kad tavo baterija susipažintų su kontrolieriu, tai yra 12 voltų ir kontrolieris automatiškai nusistato 12 voltų, nes šitam tinka ir 24 ir 12. Ir tada eina konverteris, kuris padaro iš 12 voltų į 220 ir čia yra 500 W. Aišku, tie galės gali būti, kad neišvystysim, bet esu prijungęs saurą pjūklį, tai man su šito akumuliatoriu pjaudos. Bet šitoj mašinai man tiek energijos iš kur net nereikia, nes čia bus tiesiog tik kameras kraunamas, laptopas ir telefonai. Tai maks 100 W, čia viską jau sujungčiu vienu metu. Tai ir galima taip iš kur ir jungtis. Bateriją prisijungsiu, pasidarykim teigiamų laidų, pasidarom geltonų. Ir prisisukam. Ir dabar turėtų automatiškai kontrolierius aptikt mūsų bateriją. Ba, susijungia, dabar jis bando susikonfigūruoti viskas. Ir aš kad akumuliatorius jau biškiai yra net išsikrovęs. Tai nes šiaip turėtų rodyti 13-14, kai yra pilnai pasikrovęs. Ir dabar smogioji dalis. Va, rodo, kad 0 amperų atitika į šitą mūsų kontrolierių. Ne kontrolierius, o kontroleris. Aš jau važinėjai, matai, su tais troleibusais. O dabar yra apsiniaukia. Ir iškart rodo, kad jau baterija kraunama. Tuoj, mes šį viską išmoksim. Aš lygiai tiek pat suprantu, kiek jūs suprantate. Žinokit, viską iš Google, iš knygučių pasižiūrėjau, čia aš niekad pats nesuprantu iš tikrųjų. Temperatūra mūsų akumuliatoriaus. 14. Palauk, pasižiūrim čia.
Ten irgi rašo 14. Viskas šitvarkoja, kas viskas veikia. Jautrų nemokama energija. Dabar yra už debesies pasislėpęs, tai šakinėja voltai tarp 30, tarp 40. Nu, nuo 24 iki 40 buvo užšokęs. Jeigu šitą mes saulės modulį laikytume teisiklingo kampo į saulę 30 laipsnių, tada daugiausiai įmonės, nes bagaunas, kad jis yra plokščiai. Betgi mes važiuosim į pusiaujį, tai jums saulė visą laiką švies iš ties iš dangaus. Na ten va, užkyšiu, va ten va, kol kas. Šitą pristvirtinsiu čia. Čia įsijungi, čia jau kompas dėsiu, tai irgi bus viskas gerai. Tai prie pat kojas nykščio bus visa srovė, labai gerai. Vietai žadintuvai, jeigu koja palies. Tai va, mes esam ant stogo užsidėję iš Soletec Black Star 370 W saulės modulį. Soletec yra įkurta 2009 metais ir yra pirmaujanti saulės energijos sprendimų kūrėja ir didžiausia saulės modulių gamintoja Šiaurės Europoje. Įmonė yra sertifikuota cradle to cradle sertifikatu už laikymąsi griežčiausios aplinkosaugos, energijos taupimo ir socialinio teisingumo reikalavimų. Tai čia yra Black Staras. Oi, tai nuimi nuo stogo. Ne, aš vis dėlto turiu dvi plokštas. Tai Soletec saulės moduliai veikia dvi pusės sistemą. Tai ne tik ima tiesioginis saulės spindulis iš viršaus, iš dangaus, bet saulė dar, negalit patikėti, bet saulė dar atsimušnėja nuo dalykų. Nuo skardos, pavyzdžiui, garažą. Piu. Apšviečia. Gaunas dabar man ir nu mašinas šviečia tiesi į langą, į šitą blėką, pam, atsimuša ir iš to galo biškį apšviečia. Tai gaunas, kad dar iš tos pusės, iš atspindžio surinka energijos. Per metus šitie moduliai 45% daugiau energijos surinka, vien dėl to, nes vagia atspindžius. Yra tokie saulės moduliai, kurie yra skaidrus. Tai tokias panelės galima naudoti ant šiltnamio. Vietai mašinas priekinė stiklą. Gerai, taip nerekomenduoju, bet gali naudoti, visur gali. Tau gaunas, kad ir šiltnamis prie kaisų šilumos ir da energijas gautų. Mat kaip šustrai. Šitas visas stiklas yra atsporus amoniakai, druskai. Tai galite ant vištinikų dėti, kur labai smarkiai smirdi šūdo ir tau nieko neatsiteks. Ir dar norėčiau jūs truputį paedukuot, kad čia nėra saulės baterijos. Nesikeikit taip baisiai. Čia yra saulės moduliai. Tai Soletecas iš tikrųjų ir turi saulės baterijos, bet jos yra baterijos, bet ne saulės moduliai. Baterijos, kur tiesiog paima energiją ir pasikrauna bateriją. Šitie moduliai padaryti taip, kad atlaikytų labai didžiulis apkrovą svorę. Kruša, nebijokit. Galėčiau palaipyt ir įrodyčiau jums, kad tikrai gali drąsiai vaikščiai per šitą daiktą, tau nesulaš. Drepsėjit, kiek norit. 2 tonas išlaiko vienam kvadratiniam metrui. Bet iš tikrųjų galite vaikščiai. Galite ir šokti, jeigu moka šokti, aš nemoku šokti. Dar vienas įdomus faktas, kad visi Soletec moduliai yra sertifikuoti TUV Nord laboratorijoje ir atitinka tarptautinis IAC standartus. Soletec suteikia 30 metų veikimo garantiją, o po 30 metų 87% efektyvumo garantiją. Praktiškai jau bus įsianus ir galvosi, nu, man jau tiek daug energijos nebereikia. Žiūrėsi, kad tik lyko 8-7% energijos iš tavo šitų saulės modulių, galvosi, gerai man ir taip, ir nugyventi savo gyvenimu. O jeigu daugiau reikia jums kažkokios informacijos, tiesiog naikite jau puslapį. O dabar eisime prie pinigų skaičiavimo, kas labai įdomu. Paprastam lietuviui ir mes įvardinsim, kiek išleidom pinigėlių mūsų nuostabiam kemperiui, kuris vis dar neparuoštas pakankamai, bet ten jau susidėsiu ir viskas bus tvarkoj. Nusipirksiu dar kitą akumuliatorį, man atrodo vadinasi AGM akumuliatorį, kurie nėra rūkštiniai ir tavęs nenužudo, tavo plaučių neištirpdo. Laidolius pato kitą dieną nusipirksiu, kad prasivešiu gražiai į akumuliatorius. Nusipirksiu gofrą, į kurią galėsiu įdėti šitos laidus ir jie irgi gražiai čia prasivesės ir bus prisukti prie šito rėmo. Tada laidus pravesiu čia ir bus razėti, aišku, viskas čia. Užsidarys, ten galėsiu prisikrauti katino kraiko ir su katinėliu važiuoti ir keliauti ir su greita taipogi. Nes su šito kemperiu, dabar kitas video tiesiog bus jau nieko neprodusiu, kad dariau, bet kitas video
jau bus mūsų testas jau pačioj kelionį, tai turėsit labai labai laukti ir tik dėl to subscribe rekomenduoju paspausti vien dėl to, kad kai tik išeina video, jūs iškart galite žiūrėti ir mėgautis. Vaidai tavo žoldas nukarė. Galvoju, va čia dar žinokit irgi įsuksi savo slaptą ingredientą, medvarštį ir biškis aukščiau biški bus. Visi žmonės man prieštaravo ir sako, tokio žodžio negali būti, toks žodis neegzistuoja, kaip pakabo. Kas yra pakabo? Jis sako, tai jeigu sakai pakabo, tai geriau tinka pakybo. Man pakybo netinka, man pakybo yra, kai mašina važiuoja ir pakybo ant krašto. Man netinka taip. Kai pakabo, reiškia, kai tau pakybo, bet tau yra zajibys. Nes, pavyzdžiui, mašina pakybo ir tau nėra zajibys, nes mašina jau yra pakybus ir tau jau, o, blėt, neturiu kur važiuoti, žinai. Bet pakabo, atrodo, kad tau labai gerai. Pavyzdžiui, kelnes būtų. Aine, nusipirkė naujas kelnes, atrodo, kaip vaikštai kaip robotas tom kelniam, jos labai tokios yra negražios. Bet biški pakamba ir atsistoja į savo vietą, bam, ir jos atrodo perfect. Taip pat yra su užuolaidom, jos va gražiai va, pakabo. Bet gerai, čia kaip prisikraus kuldrų, pagalbių, vazonų, gelių, galvoju dar pakabinsiu lemputės tokias, bum bum bum, kad barškėtų viskas, tai atrodo šiokį pupų dėdė grinai. Ir bus gerai iš tikrųjų. Man atrodo, kad reiks sankaupų keis, žinokit, labai nuotaikas dėl to net. Nes kažkaip išvies duk toks garsas nemalonus, kai pirmo antro bėgį važiuoji. Aš noriu pradėti, ką veikia mano T3. T3 planuoju pervyrint dugną. Nes čia yra biški papuvė. Norėjau tiesiog atsikelt, pasižiūrėti, kaip vebasto išsiemo, nes išimiau vebasto. Va štai va, čia mazgi papuvė. Čia reiks šitą šlangutę irgi pašalinti, nes čia į vebastoje. Tai čia užsivyrins. Ten labai baisiai jau yra kampai visi išpuvę, jau išpjaustėm. Ten kampus išpuvis. Bet kaip tokia mašina, sakyčiau, nėra smarkiai parudys. Ta blėka nėra ant tiek supuvus, tai gali drąsiai vyrinti. Mazgi durs. Raskit man nors vieną dar. Ta ketvirta, kad taip gražiai durys dar nėtų, žiūrėkit. Paspaudė. Pilnai užsidarė. Pažiūrėkite, į panos durys vaikšto. Naujasnis modelis. Nu, pakankamai dar iki čia gerai, bet va čia jau sunkiau. Ir va, iš jėgos pastumų. Negalėtume jau pafleksinti, kad greit uždarai duris. Viso gero, mano mili žiūrovai.